atėjom, žiūrim, kiek daug burlentininkų laukia geros bangos. Kaip ruoniukai visi sulindė į vandenį. Mokinasi čia turbūt ant laukti su tom burlentim. Iš tikrųjų, kai pamačiau tokias bangas, iškart pirmoje eilėje pagalvojau, čia turėtų būti labai daug burlentininkų, net nepagalvojau, kad pamatysim tokį mišką. Visi su burlentėm ir laukia geros bangos. Va, pareina dabar vieną, matau. Ir ką, atrodė tokia didelė, o iš tikrųjų silpnutė. Bet kiti va pasigauna ir varo. Bet matosi, kad dar tik mokinasi. Ne taip, kaip per televizorių parodo, kaip skrenda banga pasigavę. Bet įdomu, vat vis tiek, ne, pas mums Baltijos jūroje niekada nepamatysi tokių vaizdų. O čia grinai atrodo, kad esi kažkur tai toli, toli nuo Lietuvos. Nors jau biškut ir pasilgom Lietuvos, ne? Draugų, ne? Šią naktą būdų sapnavom, Ronaldas sapnavo visus savo draugus, aš savo... Ir sapnavo, kad prarado, aš sapnavau irgi savo visas draugės. Ir... su visom praktiškai susipykau, tik tai su Milda nesusipykau. Taip įdomiai. Tai turbūt čia reiškia jau ilgesys Lietuvai.